apsaugai kulkosvaidžio poziciją, o čia išėjimas į lauką. Blemba tiek betono. Kodėl dabar iš karinės doktrinos dingo toks dalykas kaip bunkeriai ir tvirtinimai. Va čia va matosi vokiečiai miną buvo padėję. Opa, irgi blinelis ant viršaus. Čia tai į šitą vamzdį kažkas buvo pataikęs. Sveiki, eterė laida Praeities žvalgas, Šarūnas Jasiukevičius, vėl iš Belgijos pramonės rajono. Einame iš eilės per visas gamyklas, kol mes susiruošėm išlipom. Oskaras nubėgo, rado įėjimą į teritoriją. Gamykla tikrai labai didžiulė. Kol kas nežinom, ką mes čia vidurasim, nes nei vienas iš mūsų nesam buvę šioje gamykloje. Paradau įėjimą patogu visiems. Tuojau užeisime į kokso lydimo gamyklą, kuri buvo sujungta su kitomis dviem, kurias jau pamatėme, tai liko mums tik tai šita dalis. Ir yra tiesiog puikus įėjimas, einam pažiūrėsim, kas ten viduj. O kur toliau? Pirmiausia, žiūrėt, kad nebūtų kur nors kamerų. Geležinkelio galas, apsisukimo linija. Nu, tas, kur šviestuvai yra, ten kameros tikrai nėra. Ne. O daugiau ir neturėtų būti mums. O įėjimas tai jaučiu ten, o ten kažin veikia, langai tai sveiki. Kažkokia sudegus transformatorinė. Kas? Ten leisimės? Čia kyla. Kad įeiti, ne? Kamerytės pažiūrim. Kažkaip, žinai, kas mane neramina? Čia grafičių nėra. O jeigu grafičių nėra, va ten čia kanto namo pačioj naujas juodas prožikas po žalių vamzdžių. Ir jisai kažkoks toksai keistas. Čia bunkeris turbūt koksą laikė. Kraudavo, priplaukdavo laivas su kranu. Kraudavo į transporteris čia ir į tą bunkerį. O į gamybą paskui vėl čiu per bunkerį, transporteris viršui. Ir va tenais jau yra lydimo pečius. Dar vienas Belgijos metalo pramonės gigantas. Blemba, kaip gražiai atrodo. Toks monstras. Dabar negrįžta, tai panašu, kad viršus atakintas buvo. Arba apėjęs linkui. Dėja, bet va tokių pastatų vidus užrakintas. Bet gal kaip nors pateksim kur nors. Aš gaus vieną pusę nuėjau, aš tenais nuėjau į kitą gamyklą. Ten per laukus. Mes tik tai radom įėjimą į patalpas. Langelis išdaužytas. Ojei. Nebuvo čia prasmės rakintas duris. Viskas išdaužyta. Nu ką, pultas čia tikrai neypatingas. Vos keli mygtukai ir lempa. Taip sunkiai brovėmės, tikėjomės, kad čia bus įspūdingo dydžio pultas, daug viską valdantis, bet ne kažką. Ok, viską reikia valdantis. Funkcijos. Nesimato, kad čia viskas buvo. Einam gamybą apžiūrėti. Nežiūrint gana modernaus valdymo centro, man atrodo, žinokit, kad šitą gamyklą statyta dar prieš karą.
Nes architektūra tokia struktūriškai, viskas vagonėliai, kokie masyvūs bėgiai, kažkokios durys, kaip žinau. Čia panašu į krosnis lydimą. Opa, viduj darbininkų poilsio kambariukas. Prancūzijoje įprasta. Kažkas kortom pliekė tiek, kad susiklijavo kaladė. Fritiūrinė spurgytėm. Žydrūnai, žiūrėk, tau daug multimedijai Subaru. Čia nesenas objektas, galėjo daugiau vandens. Nu, esi, kokie čia gali būti, žinai, 95 uždarytas. Bengalinės žvakutės. Ir kortos, visur kortų belekiek. Eina savo, čia tai žiūrėk, kaip Forto tunelis. Izoliatoriai. Okay, nežinau, kokie čia prietaisai. Vagonėlių nėra. Gal reikia bandyti užlipti į viršų. Kokia kalkuoja yra. Pažiūrės, kaip iš viršaus tenais viskas atrodo. Nes apačia uždaryta. Ne, čia laiptų eina. Dar aukščiau. Čia kažkokia sudegus patalpa yra. Lauk. A, čia jau daugiau matas. O, keliai, kokia linija. Čia šitas visas daiktas juda. Ai ne. Čia šalia jo juda kažkas. Visiškai nesuprantu, ten kažkoks transporteris. Čia tas daiktas juda šitais bėgiais. Garaž. Numeris 6. Čia kažkokios skylės pajungimo. 141, 142. Ką čia reiškia? Aš vis net nesuprantu, kokiu čia principu, kas veikia. Kas čia ką turėjo daryti. Čia dirbtuvės kažkokios. Ne, šis sandėliukas. Ir čia sandėliukas. Okei. O tai manau, kad reikia bandyti vis laiptais ir ten dar aukščiau. Ten gal paaiškės, kas čia per dalykas. Okei, dar vienas judantis daiktas ant bėgių ir va šitas visas. Damas yra ant bėgių. Ir kas čia dabar ką daro? Apdegė. Čia atrodo kaip dūmtraukis. Nu, kolektyvas apie ką susirinkimas? Aš, pavyzdžiui, nesuprantu, vat kas yra šitos kameros, visos vienodos. Viršui žiekliukai. Tas va daiktas viršui, jisai ant bėgių važinėja. Va ten vienas nuvažiavęs, o čia va kitas. Ir anoj pusėje kažkas yra irgi, kas su bėgiais ir ant viršaus. Ir ten, žinok, dar anoj pusėje labai panašu į krosnį. 130. 29, 103. Taip, sunumeruota viskas. Vos ne 200. Kažkokios Manau, kad daugiau. Kažkokios kameros. Nu jo, kameros tai faktas, bet matai čia kažkas išsukta. Čia yra krosnis.
Čia vidu yra krosnis, o čia kažko trūksta, kažkas nuskėlė. Čia aš manau, gal dujas buvo pajungę. Ai, žiūrėk, va tas va daiktas, matai, privažiuoja. Taip, bet kaip... Ir anoj pusėje toks pats daiktas yra biškiai kitoks. Ai, ana su kaminais. Tai jaučiu, žinok, jisai privažiuoja, prisijungia prie šitų skylių, pučia liepsnos, nes anoj pusėje yra toksai dūmų išsiurbimui su kaminu. O dar daiktas yra viršui, kuris važinėja. Tai gal čia yra ta krosnis. Bet anoj pusėje irgi kažkas yra panašaus į krosnį. Kebra, jeigu kas nors turit idėjų, kas čia yra ir kaip tas dalykas turi veikti, tai duokit žinot. Nes aš tai neįsivaizduoju. O vėl kažkokia mūrinė siena ir neaišku kas. Ai, čia kita krosnis tokia didžiulė. Eina mažėjančia tvarka 115, 113. O ten panašu tai yra tiesiog rūdos laikymo konteineriai. Local Consignation Cookery. Čia gaisras visgi buvę. Viskas sudegęs, sandėliukas. Durai durys išdaužytos. O kas čia? Autokarą radot? Tinkavimo mašina. Geras. Kardai. Viskas išdraskyta. Ten toj būdelį nieko nėra? Amen, nieko nesuvaldysi jau. Jau grįžau, kvago iš tos būdelės nesuvaldysi. Ai, nes kamera. Vėmas skersmuo kokie 3 metrai, daugiau dar tų oro paėmimo angų. Kaminas. Žiūrėk, kažkaip reiktų nusileisti jaučiu į tą pusę mum, ne? Pažiūrėkit, kokio dydžio ventiliavimo sistema. Keistas kokias tai traukinukas. Kabinė de komandė. Kompas. Operatoriaus kėdutė. Čia įdomios durys. Ai, čia patekimas į vidų to katilo. Ai, ne, čia ne katilas. Daug kūrų katilas, jo. Geležinkelio vagonas ir kažkoks keistas medinis statinys. Neaišku, kam jisai skirtas. Ir toliau bėgiai veda į pačią gamyklą. Čia atrodo iš vis kaip iškrovimo aikštelė panašu. Čia elevatoriai tokie. Šitas namas keistas. Šita atvira vieta, tai man panašu į iškrovimo aikštelę. Greičiausiai čia iš geležinkelio iškraudavo, nes čia ir paskui keli elevatoriai iškelimai. O čia yra kažkokia naftos bazė. Yra ženklas Fuel. Data 2001 metų. 11 mėnesio 30 diena. Pakuojam žiūrėti reikia. Opa, vamzdžių vamzdelių. Bum, sudegė vidu viskas. Viskas ištepta bitumu ir vamzdžiai atvesti. Tai gal čia vis tik buvo nafta, naftos produktų. Šis didžiulis pramonės objektas turėjo savo nuosavą elektrinę.
elektrinė panašu, kad buvo dizelinė, nes šalia yra talpykla, užrašta fuel, didelės talpos, visur dizelino kvapas, prilaistyta belekiek ir 2 turbinos. Tai greičiausiai apačioje yra pečiai, kurie šildo vandenį. Čia gerai jis ateina, suka turbinas ir čia šioje salėje turėjo būt 2 generatoriai, bet vieno dalis yra išimta, ašis, varis nuviniuotas, o kito dar nematoma ir čia daugybė vamzdžių švedžiota. Čia tai kaminas. Tai gal katilas buvo po apačia arba katilas yra va štai šis daiktas. Kažkas taip sprogo jame, kad laiptus betoną nugraužė, metalą nugraužė. Čia dažus nuo metalo nugraužė, viskas nubėgė. Na įdomu. Vaikštodamas radau keistą vietą. Man atrodo, kad čia yra generatorius elektrai gamint, o čia yra anglinis pečius. Bet aš nematau niekur, kur yra turbinos. Ai, va čia gal biškį ryškiau man tas užrašas. Pennsylvania Hammer Mill, built by Fraser and Chalmers Eng Works, England. A, gal taip pagaminta, tai čia yra tikrai labai senas dalykas. Darau pakurą. Taip, čia anglies pakankamai. O ten tikrai elektros generatorius. Aš nesuprantu, kaip šitas... Ai, čia gal anglies malimo prietaisas. Ten gal visai ne generatorius, ten gal variklis elektros. Ir gal suka tą dalyką, o čia viduj mala anglį. Čia panašu į naftos produktų talpyklas. Vamzdynas. O iš to pastato viršų tai aš noriu užlipti, man jis labai įdomus. Zonė X, pavojingos dujos. Einu pažiūrėti, kokios čia pavojingos dujos. Man tai keista, kad tenais kažkokios yra instrukcijos. Vėla, kaip čia viską prancūziškai susirašė. Nu, kaip jūs galvojat, kas čia yra šitą daiktą? Čia parašyta, kad čia yra pirminis kondensatorius numeris 5, pirminis kondensatorius numeris 6. Kad ir ką tai reikštų. Pagrindinius šios teritorijos objektus jau apėjau, apžiūrėjau, liko kelios smulkmenos. Na, kelios tai gal koksai dar 100 pastatų nedidelių ir skylių, ir durų ir vartų, kur reiktų apeiti apžiūrėti. Bet žinokit, pasakysiu atvirai. Pirmas dalykas pavargau, antras dalykas aš visiškai nesuprantu paskirties nei vieno iš tų objektų. Tiesiog man svetimas mokslas ir aš tų technologijų neišmanau. Tai man tiesiog atsibodo čia vaikščioti, nes aš iš vis nieko nesuprantu, kas čia kur yra. Tai viskas, einu lauk iš čia, atsisveikinu su jumis, ačiū, kad žiūrėjot, susimatysim kitose laidose. Iki. Esame miškuose, kur bandome rasti įėjimą į vieną iš apleistų Pirmojo pasaulinio karo fortų. Fortas labai įdomus, panašus į pilį. Blemba, čia viskas suskilę. Bet čia tai tiksliai pataikė. Viskas ištaškytas viršus. Buvau nusileidęs ten labai ilgi laiptai ir yra tuneliai į 2 pusės. 105 metų parakas dega. Patenkintas?